vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Ką tik nuskambėjo Lietuvos Respublikos himnas Utenoje. Ir sveiki atvykę į Utenos areną, kurioje šiandieną BetSafe LKL rungtynės. Utenos Uniclub kazino Juventus priima svečius iš Šiaulių. O jis jau čia net ir starto penkete. Vaitkus suklaidina varžovą ir pataiko iš lygos krepšininkas. Daro daugiau nei po keturias klaidas per mačą ir trys taškai Martynas Varnas. Ilustratyvus to, ką jisai iš tikrųjų sugeba. Tai yra krepšininkas, kuris gali įsimėtyti. Vėl, koks žaibiškas, greitas puolimas. Nieko negalėjo padaryti Vytas Šulskis. Du taškai su pražanga. Galima, bet manau, čia Staniulis. Kaip Gustys dabar terorizuoja Staniulį, klysta dar kartą Šiaulių aukšto ūgis ir Petrikas Milleris. Tai 12. Šiaulių Aleksas Karuso. Ir Giga. Akistata, Jonas Paukštė prieš Mindaugą Kupšą. Taip gerai pastebėjai, tiesų. Kaip Šiauliai kontratakuoja, nu tiesiog gražu žiūrėti ir kaip. Ir neatsvarbus perdėjimas, perimtas kamuolys. Džinantanas Elmaras bėga į priekį, deda kamuolį iš viršaus, dominuoja. Šiauna, 10 taškų, maždaug. Jonai, dar vieną. Reaguoja labai gerai. Išmuša kamuolį Elmaras. Vėl. Ranka kištelta. Lysta Stankevičius, blogas jo perdėjimas, greitame puolime Lekūną, sunku metimą atlieka. Na, išgelbė situaciją Rokas Gustys. Kada, Vaidai, iš tavęs niekada. Danusevičius. Mindamas tritaškio liniją, bet Danusevičius šiandien pataikė. Pastebi Varną. Varnas skraidina Matulį ir įpila tritaškį. Rezultatas Žalgirio fanų. Oi, koks perdavimas ir jo blokas Paukštė. Ei, Varnas. Atlikdami pikendrolą atakuoti Paukštę, bet ateina į pagalbą gynybo iš aikštės krašto Varnas ir negali patrumpinti kartais atakas. Būtent Elmaras perdavimas nuo parketo. Kaip žaismingai, kaip tiksliai. Susimeta kamuolį Sabetskiui, tik 3 sekundės Šiauliams. Sabetskis perėmė Mindaugą Kupšą. Dešinė ranka užsuko. Nes laikas tiksi, reikia trumpinti atakas. Ir nuo kažko pradėti tą lipimą į kalną. Du taškai, Petrikas Milleris. Jonas Elmaras dabar jau Juvei reikia. Greitų taškų nebėra kada gaišti puolime. Geras perdavimas, du taškai. Artėja turbūt Milleris. Jau, drąsiau, Norbertai. Dabar Giga. Ir dėjimas iš viršaus atrodo, kad. Kokį svarbų bloką išrašė Gigai. Stankevičius deda tašką. Taip, dabar tai atrodo yra viską. Šį sezoną Lietuvoje tiek skaičiuojant BetSafe LKL, tiek Citadelio KMT varžybas 70-79.